OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Mes žaidžiam pasitelkdamas vaizduotę. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi.
OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu, pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportu ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu, pas tavęs televizija nieko įdomaus nerodo. Jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportu ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
Давай,
Let's go!
Yeah.
Vai,
Это привет. Я! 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 Я!
Gauti, gauti. Bravo, bravo.
OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu, pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu, pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo.
su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu, pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu, pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu, pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
OptiBet. Lošimo automatai. OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams GO 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams GO 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams GO 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams GO 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Namuose atsirado Bitės televizija namams GO 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams GO 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu! Pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo! Namuose atsirado Bitės televizija namams GO 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams GO 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmai, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
vaizduotę. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu, pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu, pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Lietuvos futbolui 100 metų. Įprasminkime šį jubiliejų kupinais metais futbolo renginių. Puoselėkime futbolą iš kartos į kartą kartu. Visą informaciją apie renginius rasite svetainėje lff.lt. Nuobodu tu, pastatėme televiziją, nieko įdomaus nerodo. Bet jo namuose atsirado Bitės televizija. Thank you.
Домой, камень не капотинки. Домой, что, домой? Домой. Люк вот такой, справа качка. Тюрьма, тюрьма, тюрьма. Вера, Вера. Артири, артири на базе. Домой, там бензик тюрьма камень, дай. Чуй, Vamos, vamos, vamos.
Давай, Таня, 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 Давай! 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 Дав
Tyčia, nesijungia, brava, į kamuolį. Kamuolį, kamuolį. Thank you.
Gerai. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Вот, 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 вот
Дима, ну бег на Дима, давай, дружай! Стой! Таня, посидите, на центру. Таня, ступи его. Окей, бери. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.
Mes žaidžiam pasitelkdamas vaizduotę. Mes žaidžiame, kad būtume stipresni. Mes žaidžiame, kad patikėtume savimi. Nuobodu tu! Pas tave net televizija nieko įdomaus nerodo! Bet jo namuose atsirado Bitės televizija namams Go 3. Pabandom iš naujo. Su Bitės televizija namams Go 3 jis mėgavosi įdomiausią televiziją, filmų, sportų ir visada lengvai rado ką žiūrėti. Bitė, taip lengviau. OptiBet, lošimo automatai, OptiBet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.